Reiks prižiūrėti, kad neužkabintų. O gal kaip tik paleist kampą? Peilio? Tuoj. Ten daugiau užbrėžiai. Apie... Ką, viskas? Vienam gylyje būdu. Kiek čia gausis metrų? Jaučiu visai nemažai. Nu, užsakyta 150 metrų. Aha. Vėsim. Sočiai. Nu, kaip normaliam namui. Nu, o kvadratų tik 30. Nu, bet jo, kadangi turi daugiau vamžių būtų, tai jo, logiška. Taip, nu, kad oro pritekėjimas ir ištraukimas, tai reiškia daugiau reikia. Kitaip nefunkcionuos. Jo, jo. Paskui už ir šiaip, kai mažai vamžių. Dabar nelabai turėtų būti garso. Garso tikrai nebus. Nešvilps. Nešvilps ir plus čia yra kolektoriai, paskui rekuperatorius jungsis dar su slopintuvais. Jo. Ir kad būtent visus tuos pašalinius garsus ir tuos panaikinti, tai viskas eina per slopintuvą dar. Taip. Supratau. Žemužių artėja. Minus 3 laipsniai. Tiek laukia, tiek čia nais angarė. Baigėsi vasara. Bet darbai nestoja. Mariukas ir priekį užsibaigė su lenteliam. To prasidės sukimai pačių lentelių. Medžių bičių guli lentelės. Dabar rekuperatorių centras. Sudėlios man rekupą. Ir tada jau žinosim turbūt kaip ir tikslų aukštį vidaus patalpų. Aišku, dar nusileis, nes praeis ledai. O ledas, jisai dedasi tokią U formos jūrinės plokštės profilį. Tiesiog įsistato. Ir tas profilis sukasi prie makaronų į lubas, nes pas mane bus įtempiamos lubos medžiaginės. Tai todėl kiekvienam ledui turi būti tokie suformuoti profiliai, kai irgi biški paleis lubas. Bet jisai kaip ir to negali daryti, kol nėra aišku, kaip ir kur išsidėlios mūsų rekuperacinė visa sistema, ortakiai. Tai dabar šitie darbai turėtų būti pabaigti. Oro išmetimas tualeto. Prikirpsim dar jį. Ir akumuliatorius perkeliam į lauką. Kadangi jie gali ir lauke būti, tai mes akumuliatorinę kambariuką, kurį turėjom tenais, atlaisimam ir nusprendėm, kad kabinsim lauke.
nes dėžės yra atsparios drėgmei ir ta prasme viskas čia nais turėtų būti ok. O aš turėsiu vien papilomą laisvą patalpą visam savo chlamui. Išvedė vamžius, išmetimo ir paėmimą rekuperacijos. Kopičias jau laiptus reikės įmontuoti, nes irgi nulakuoti. Čia nais šilumos siurblio dėsis blokas, čia nais dėsis oras kondicionieriaus po apačia lauko blokas. Ir dabar skardos jau užsakytos, tai atkeliavo. Marius apskardins visus langus. Ir tada įeidinės mano lentelės. Dabar čia nais toks kaip pavyzdukas, kaip sukosi, tai testavom, žirnėjom. Bet pirmą pradėsim nuo galinės sienos. Nes reikia greičiau pasibaigti su akumo dėžėm, todėl pirmą sieną šitą ir užsisuksim. Tai jau manau, kitą savaitę Marius ir pradės sukti. Miškį tolką padariau, aptvarkiau. Nes čia buvo jovalas, tai viskas išlabiau. Dar iš kramo pasimsiu įrankių. Reikia retai išsinomuoti. Ir žodžiu, statybos nestoja, tas džiaugu. Lituaniką traukiam šeštadienį iš Kauno Marių, aš jau vieną sakę liko leptelio, nu biškį užvėlinu, nu bet ką darysi. Tai dar vešiu į sandėlį, per iki naujųjų metų aš ją visą išvalysiu ir panašiai, tada vešiu jų ir muziejų. Prieš Atlantą valgau vartus kiaušinius, tik tais dabar su duona, su druska ir siestu, o Atlantė paskutinę dieną Ispanijoj valgiau vartus kiaušinius, o paskui batoną su Nutella. Šiandien traukiam Lituaniką, užsibuvom, jau esam turbūt vieni paskutinį ją klubę plūdiriuojančių vandens transporto priemonių, tai šiandien keturiese susirinkam. Ir išsitraukiau, nu vis tiek, kadangi reikia ir susiderinti ir su žmonėm, nes vienas tu ten neišsitrauksi. Reikia, kad kažkas dar lystų, ištrauktų vairą ir panašiai, tai reikia daugiau žmonių sukurti, tai kol viskas susiderinam, truputį atėjo žemužį. Apsniegus, pavargus, prie kabėlė. Nu gerai, bandysim išsitraukti, labai lietai važiuot ramiai, nors autostrada važiavo visai neblogai pradžiuvę. Nes nulis, ir dabar dar turėtų būti nulis bent pusdienį, tai kaip ir gal nenuslysimo kelio. Paskui vešim ją į Veiverius ir Veiveriuose prabus iki sausio mėnesio, kur aš ją išvalysiu. Jis gali man toliau eksplūtos vartelio. Lekiam. Bet va, žvejoja, hebra. Visai normaliai. Viena, dvi, trys, keturios valtelės, vienas ant kranto. Čia kateriukas, kad plėšia. Ne, reikės jam viršų būtinai užsidėti. Jis iki čia, va, dabar jis maždaug. Jeigu jau plunksna reikės išėti. Dar pamandys oro pagaudyti. Jo, panardys, pavalysės. Krauklytės. Šitoj pusėje jo. Saugiai. Nu va, gražuolė. Apaugęs dugnas, matau, normaliai. Nieko, pas audronio atšveisim. Palėdės nekrauna, nes nenuvalysim. Nu jo, saulutės nėra, nieks nieko nekrauna. O. Galėsi įsijungti muzikytę, biškiu paplaukti. Tik akumuliatorį atjungti, vešiu tau. Tai tiesiogiai nuo saulės susimaitinti. Nu, tiesiogiai. Kam tie akumai? Duok. Čia tau nerausa,
gyvena. Taigi šilito turi, ar neturi jau sėmės? Bet tas tai siurbė 12 amperų, ar 7. Aš sakai peršmokai. Dar tie ispaniški goliai? Nu, nekeitėjai į Atlantę. Keičiau, du kartus Atlantę keičiau. Jo. Ejo, botų susidėti. Nu, jeigu reikėtų įlipti ar dar kažką. Labai simpatiškai atrodai, Mariu. Nu. Jo, tai aš tada prilaikysiu valtį, kad iš šonus nešiotų, tu ištrauki plunksną. Žuolė pakrauta. Dugnas gerai apaugo. Reikės sandėliukį nušveisti visą. Važiuojam. Mielas vaizdas. Bet dar mėliau buvo ir klausoje. Šiandien saulės graža. Deda ir laikiklius, ir saulės elementas, panelės. Pasikūrėm saulutę, biški šildo, nutirpino stogelį, tai kad viskas gražiai susisuktų, susilikonuotų.
laužtukai, laikikliai, profiliukai. Jei per šiandien nespės, tai tada per kitą dieną pabaigs dėti modulius, nes vis tiek gaunasi 18 modulių po 435 W. Tai jeigu gerai paskaičiavus, 7,83 kW bus pas mane ant stogo. Aišku, kadangi nuolydis nebus beveik jo, tai bus plokščiai, tai aišku, visų kilovatų turbūt vasarą nepavyks surinkti, bet turint omenyje kiekį, tai bus visai neblogas padengimas ir turbūt visų šviesios paru, sakykime, nuo ankstyvo pavasario iki vėlyvo rudens galėsiu gyventi tik tais iš saulės panelės. Dabar ir Svedbankas turi specialų pasiūlymą, perkant saulės panelės iš saulės grąžos, tai yra administracinio mokesčio lengvatos ir galima pirkti be pradinio įnašo. Tai čia gal kam buvo aktualu šiais metais ir kitais metais, kas planuoja dėtis saulės panelės ir taip pat paskola gali veikti ir galioti ne tik saulės panelėm ant stogo, bet ir šilumos siurbliui ar vėjo jėgainėje, jeigu esate nusimatę pas save kažkur būste. Nu jo, prieš kiekvieną biškį pašildytą, ne? Jo, biškį taip gavosi, šlapoka. Palai, gerai atsimenu, čia nais šitoje pusėje 8 segmentai, šitoje pusėje 10 segmentų. Ne, po 9. Po 9 lygiai gaunasi. Tik tai jis prasikeičia. Jo, čia prasikeičia. Ir tada priekyje gaunasi tokia mini lengva terasą, poros metrų, 1, 2 ir dar truputis. Čia pasibaigs arčiau saulės panelės, čia pasibaigs truputį anksčiau ir gaus tokią mini terasą, kur bus galima nusimės kokį sėdmišį ar dar kažką. Tai vat, jeigu kažkas galvojo arba dvejojo dėl saulės panelių įsirengimo, tai vat, tiesiog Svedbankas turi dabar gerą pasiūlymą, tai įdėsiu nuorodą į video aprašymą, gal kažkas pasiskaitys ir bus naudingos informacijos. O komanda sakė, nežino, ar spėsiu šiandien pasidaryti, bet vis tiek, jau greitai. Vlogą sumontavau, tai fainai, Lituanika ištraukta, geros emocijos, tokios truputį nostalgiškos, bet nu ką, metai laiko praėjo nuo tada, kaip Lituanika iškeliavo į Ispaniją, kai mes patys įskridome į Ispaniją, kai mano tėvai su seneliais atskrido į Ispaniją, tai jo, metai laiko praėjo. Mes lapkričio 20 išskridom, o dabar jau va, lapkričio galas, tai dar 2-3 savaitės ir bus lygiai metai, kaip aš išplaukiau į Atlantą. Tai laikas sprogo. Per tą laiką senelis man irgi buvo spėjęs padaryti dovaną, tik tais aš jos dar nebuvau labai afišavęs ir daug kam rodęs, nes tiesiog jinai trapi ir nelabai turiu kur padėti, bet manau ateityje, kai turėsiu savo studiją, tada reikės kažkokią gerą vietą numatyti. Tuo ištrauksiu. Tadam. Mano Lituanikos replika. Atlanto nugalėtojas nuo Europos, Ispanija, Jamonte iki JAV, Miami's. 2-2-12-26-23-04-25. Ormas Lolujevičius. Taip vat. Nu čia pasistengė. Ir
Raidytės ir antenos ir ženkliukai ir audimo ženkliukas ir saulės panelės. Net ir Garmino monitoriukas yra ant denio kėdutė. Žodžiu, replika superinė. Čianais 3D printeriuką ieškojo senelis, kas jam atspausdinto padarytų. Tai štai va toksai, kiek čia apie 20 cm bus modeliukas. Tai jisai kadangi toks trapus ir vėlė ir antenos, jis negali taip labai čia bet kur būti lengvai numestas. Reikės jam numatyti vietą. Nu, su saulės panelėm šiandien nespėjom, nes buvo ten daug reikalų ant to stogo, tai sakė, rytoj turėtų pasibaigti. Rytoj važiuoja, atvažiuoja ir komanda užbaigs ir visi moduliai bus ant stogo sudėti. Tai vat, tai tiek žinių, ačiū kad žiūrėt, ačiū kad prenumeruojat. Ir jau greitų metų paskelbsiu apie savo naują būsimą kelionę. Tai nepraleiskit, sekit ir tikiuosi, jums bus įdomu, man bus tikrai įdomu. Tai žodžiu, iki greito, sutiksime šią arba kitą savaitę.